Sveiki, sudėmėsiu aktualių laida Alfa Taškas. Paskaitysiu svarbų pranešimą vyriausybės sprendimu. Mokslas universitetuose ir profesinėse mokymuose įstaigose vykdomas tik nuotoliniu būdu. Visos parduotuvės uždarytos, išskyrus tas, kuriuose prekiavimo būtimiausiomis prekėmis, paslaugų teikimas ribojamas. Uždaromos kirpyklos, grožio salonai ir maitinimo įstaigos, draudžiama sporto, pramogų ir kultūros renginiai, kinai, teatrai uždaromi, komendanto valanda nuo 20 valandos vakaro iki 5 ryto. Tai yra vyriausybės nutarimas, tačiau tai yra Latvijos vyriausybės nutarimas, jis jau galioja iki lapkričio 15 dienos, tai yra pilnas lockdownas, toks, kokį mes patyrėme. Praėjusią žiemą kalbame su Rolandu Žalnierium, Latvijos lietuvių bendruomenės pirmininku. Sveiki, Rolandai. Labą dieną. Ir Jurgita Sejoninė, Seimo sveikatos reikalų komiteto nare, konservatorė. Sveiki, Jurgita. Labą dieną. Rolandai, tai, ką aš perskaičiau dabar, tai jau galioja savaitę. Tai turbūt taip, jeigu reikėtų vienu sakiniu, tai identiška tam, kas buvo ir Lietuvoje, ir kitose šalyse praėjusią žiemą pavasarį, ar ne? Ar yra kažkokių esminių skirtumų? Na, iš tikrųjų, gal daugiau yra pasiruošta. Skirtumas yra toks, kad žmonės jau yra labiau nusiteikę ir supranta ir suvokia ir pamatė, kad vis dėlto COVID viruso yra grėsmė labai didelė, daugiau yra susirgusių žmonių, daugiau yra žmonės apšviesti negu praeitą kartą ir situacija truputėlį gal daugiau yra valdoma ir žmonės yra truputėlį nusiteikę laikytis visų draudimų, suprasdami, kad situaciją reikia ištaisyti ir kuo greičiau grįžti normalų realų gyvenimą. Ir tas grįžimas į normalų gyvenimą yra žadamas nuo lapkričio 15 tik tiem, kurie pasiskiepė arba persirgė. Kitaip tariant, Latvija prie to vadinamo galimybių paso prieina tik dabar, ar ne? Tai, ką Lietuva jau gyvena, jeigu aš teisingai suprantu, nuo lapkričio 15 tik tiem, kurie pasiskiepė ir persirgė, bus vėl atvertos visa tai, ką aš laidos pradžioje pasakiau, kad uždaryta. Teisingai suprantu. Taip, teisingai. Iš tikrųjų, tik tai vienas dalykas, kad žmonės, kurie neturės pasiskiepę ir bet neturės galimybių paso, įstatymiškai jie praranda savo darbus ir šiuo laikotarpiu matome labai didelį pakilėjimą būtent vakcinuotis. Žmonės jau teigiamiau šneka suvokia, kad nuo jų pačių priklauso, ar jie teks darbą, ar jie turės darbą ir jaučiame, kad vis dėlto tie procentai sparčiai kyla, nors aišku, susirgamumas yra labai didelis, situacija yra baisi. Visi žmonės yra pikti, nepasitenkinę, dauguma žmonių vis dėlto dar dirba, parduotuvės visoje Latvijoje maisto dirba iki 7 valandos, tai jeigu vėl atėjusi parduotuvė prie 7:30 jaučiama truputėlį inerciją, kad žmonės pikti, nespėja ir ta situacija truputėlį yra tokia bauginanti, nežinia kas bus. Aišku, 4 savaičių yra ekspertų manoma neužteks, gali būti, kad COVID bus pratestas ir karantinas ir visi truputėlį galbūt palengvini draudimai ir dar toliau, bet tikimės geriausių rezultatų ir kad viskas bus gerai. Ir tiek, kiek teko šiandien skaityti, sveikatos apsaugos sistema yra tie žlugimo riba. Šiandien prabilta apie dalinę mobilizaciją Latvijoje tam, kad aišku visi valstybės resursai būtų mesti valdyti krizį. Suomija jau pareiškė paramą medikamentai, šiuo atveju medicininėm priemonėm, aparatais, tam, kas reikalinga sunkiausiam ligoniam. Rolando, jeigu taip reikėtų jums, vat irgi paprastai suprantamai pasakyti mūsų auditorijai Lietuvoje, kodėl iki to prieita, kas atsitiko ir kokios esminės priežastys? Aš jau minėjau, kad pačioj pradžioje iki vakcinacijos pačios pradžios įsivažiavimo buvo labai mažai informacijos ir sveikatos ministerija tikrai nebuvo pasirengusi vakcinacijai, gal todėl ir ministrė pasitraukė iš savo posto. Pats irgi dirbdamas Latvijoje jaučiaus ir pats norėjau vakcinuotis, bet nei kažkokios informacijos, nei sistemos nebuvo ir ji buvo tikrai pavėluota negu kitose Europos šalyse. Vėliau mes pastebėjome, kad labai mažai informacijos, anti-informacija, anti-vakcinai ir visiems kitiem dalykam, kuri tikriausiai žmonės pristabdė ir juos padarė skeptiškus šitom vakcinacijom ir visiems kitiem procesam, kurie
truputėlį buvo lėtesni negu kitur. Na, dabar matome, kad jeigu jau yra suteikta informacija, skatinimi žmonės ir visi kiti dalykai sparčiai procentai auga į viršų ir manau, kad tai buvo vienintelė iš priežasčių, kuri tikrai pristabdė vakcinaciją ir tokią susidariusią situaciją. Grįšim dar pas Rolandą Žalnierių į Latviją. Jurgita, jūs be abejo komitete stebite ypač mums, ar ne, artimiausių kaimynų, šiuo atveju Latvijos situaciją, kiek jūs taip pat galite pridurti prie to, ką kalba Rolandas, turbūt esminės priežastys, kodėl taip atsitiko, kad Latvija atsidūrė iš esmės ant bedugnės krašto. Aš gal pirmiausia sugrįžčiau į tai, ką sakė gerbamas pašnekovas, na, kad iš esmės Lietuvos ir Latvijos padėtis yra panaši ir skirtinga. Tai pirmiausia, tokios priemonės, kurios dabar yra taikomos Latvijoje, Lietuvoje niekada nebuvo taikomos, Lietuvoje niekada nebuvo įvesta nepaprastoji padėtis, Lietuvoje niekada nebuvo tokios griežtos priemonės kaip komendanto valanda. Griežčiausia, ką mes turėjome, tai buvo judėjimo ribojimai tarp savivaldybių. Bet aišku, kiekviena šalis yra priima priemonės tokias, kokias galvoja vyriausybė, kad geriausiai atlieps gyventojai ir kad geriausiai padės suvaldyti situaciją. Kiekviena iš tų priemonių, aišku, jos yra taikomos laikinai ir keičiamos vėlgi priklausomai nuo situacijos. Na, kaip žinome, viena iš griežčiausių priemonių, pavyzdžiui, kuri efektyviausiai padėtų valdyti situaciją yra mokyklų uždarimas. Tai Lietuva tos priemonės, nors taikė ją tikrai ilgą laiką praėjusių bangų metu, šiuo metu yra atsisakiusi. Nepaisant to, kad turime tikrai nemažai židinių mokyklose, sergamumas ten yra didelis, vis dėl to tos priemonės nauda yra mažesnė už žalą, kurią patirtų vaikai, jeigu jinai būtų taikoma. Tai yra ir prastesni mokymosi rezultatai, ir emocinė sveikata, ir fizinė sveikata blogėja vaikų. Tai tos priemonės yra atsisakyta. Bet kaip ir minėjau, kiekviena valstybė pasirenka tų priemonių rinkinius, kuriais geriausiai būtų valdoma situacija būtent toje šalyje. Taip pat turiu pabrėžti, kad Lietuvoje yra nemažai duomenų bazių, kurie lyginamos atskiros priemonės. Tai Lietuva niekada nebuvo iš tų valstybių, kurie buvo taikomos griežčiausios priemonės. Bet vėlgi situacija diktuoja, tai labai gaila, kad Latvijoje šiuo metu reikia taikyti tokias griežtas priemonės, kokios jos yra pritaikytos. O kodėl jų reikia pritaikyti, na tai priežasčių yra labai daug. Pirmiausia, tai aš manau, kad vėlgi jų yra bendrų tokių kaip ir Lietuvoje. Pirmiausia, tai yra pasitikėjimas vyriausybė ir vyriausybės sprendimais. Nes nekartą esu sakiusi, kad ne sprendimai valdo situaciją, bet valdo situaciją patys žmonės atliepdami tuos sprendimus. Ar tai būtų rekomendacijos, ar tai būtų kažkokie tai apribojimai, kaip žmonės jų laikosi arba kaip stengiasi apeiti. Taip pat vėlgi, matyti ir švietimo lygis ir žmonių suvokimas apskritai, kas tai yra virusas, kas tai yra pandemija, kaip jinai plinta, yra nevienodas. Nebejoju, kad Latvijoje, kaip ir Lietuvoje, yra labai didelis pasitikėjimo lygis ir procentais tai žmonėmis, kurie skleidžia dezinformaciją, kurie specialiai kompromituoja vyriausybių veiksmus, kurie pateikia netikslę arba melagingą informaciją apie virusą. O taip pat, kuo mes esam labai panašus, tai mūsų sveikatos būklė Lietuva, kaip ir Latvija, pagal daugelį lygų yra labiausiai ligoti Europoje. Vieni tarp labiausiai ligotų Europoje. Tai nebejotinai tai daro įtaką ir ligotumui, ir mirštamumui nuo ligos. Taip, ir COVID-19 būtent puola tuos, kurie iš tikrųjų turi gretutinių lygų arba vyresnio amžiaus. Trumpai, Rolandai, iki pertraukėlės mažiau minutės. Dėl pasitikėjimo valdžia, tai ką Jurgita kalbėjo, galite patvirtinti, kad yra menkas pasitikėjimas tuo, ką skelbia arba rekomenduoja vyriausybė? Na, iš tikrųjų, nepasakyčiau, kad Latvijoje yra labai smerkiama ar kritikuojama vyriausybė. Jinai tikrai tenka stebėti ir lietuvių žiniasklaidą, ir televiziją, ir visus kitus kanalus, kurie informuoja apie šitą esamą situaciją Lietuvoje. Latvija šiek tiek priima ramiau visus šitos dalykus ir būtent, kada buvo įvesti tikrai griežti ribojimai, nebuvo kažkokio didelio nepasitenkinimo, aišku, buvo pavienių dalykų, tačiau jau švietimo ministerijos departamentai skatino mokyklas pasiskiepyti
mokytojus, įvesdami premijas, mokyklom buvo skiriamos lėšos, kas turės daugiau negu 80%. Ir tai padėjo. Ir tai mes matome, kad iš tikrųjų tai yra vyriausybės kažkoks požiūris, pačiam irgi teko ir vakcinuotis, ir testuotis. Tikrai yra didelis dėmesys skirtas medicinai, tačiau esama situacija nepakankamai viską padaro ir žmonės paprasčiausiai patys suvokia, kad jie yra dalis tos kalties, kas tai yra įvykę, bet nenumetant vyriausybės. Grįšim į pokalbį su lietuvių bendruomenės Latvijoje pirmininku Rolandu Žalnieriumi ir Seimo nare Jurgita Sejonienė. Po trumpos pertraukėlės likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsiam aktualių laidą. Šiandien pranešta, kad Latvija ruošiasi daliniai mobilizacijai. Situacija ten pati blogiausia Europos Sąjungoje. Kalbant apie COVID-19 pandemiją, aiškinamės priežastis su Latvijoje gyvenančiu Lietuvių bendruomenės pirmininku Rolandu Žalnieriumi ir Seimo narė Jurgita Sejonienė, mūsų Seimo Vilniuje Jurgita Sejonienė. Tai Rolandai, dar grįžtų pas jūs į Latviją, iš tikrųjų, kad būtų aiškiau, ar ne, aš šiandien pažiūrėjau, 49,7% yra pilnai, taip sakant, baigė vakcinavimo kursą, tai yra mažiau negu pusė. Turbūt čia irgi yra viena priežasčių, kodėl Latvija atsidūrė tokio juodoj skiliai. Ar dar yra kažkokių, ar apie šitą gal galit porą žodžių pasakyti? Na, iš tikrųjų, aišku, kad labai didelis poveikis yra ir žmonės supranta tą dalyką. Lėtesnė vakcinacija, dabar mes skaičiuojame, kad jų žmonės jau virš 60% gavę yra nors vieną vakciną, sparčiai didėja, bet parodo, kad liga plinta ir dar kalbama apie Latviją einančią būtent atmainą, kuri atkeliavo ir į Lietuvą, tiek ir į Latviją, kuri yra siubingesnė ir daugiau žmonių užsikrėčia. Aišku, užsikrėtusių skaičius padidėjo ir nuo mokykloje mokinių testavimo, kuris buvo privalomas, ne taip kaip Lietuvoje ten siūlo. Mokiniai turėjo visi testuotis ir pamatėm, kad mokykloje tikrai didelis skaičius ir užsikrėtusių ir nešiotų ir tai parodė didesnius skaičius. Šiandieną vėlgi didžiausiai svarstymai kiekvieną dieną ir jau nuspręsta, kad mokiniai mokysis nuotoliniu būdu, mažosios klasės nuo pirmos iki trečios, jeigu tikrai bus testuojamos ir nebus kažkokių didelių pokyčių, jos dar bandys po atostogų grįžti į mokyklą, bet jokia popamokinė veikla negalės vykti mokyklose, bus popamokinė veikla nuotoliniu būdu, griežtinama, žiūrimas ir stebima situacija, kad kuo greičiau tai viską sutvarkyti. Aišku, nevakcinavimasis tai yra viena iš pagrindinių mano nuomonė priežasčių ir žmonių nuomonė, kiek girdime gatvėse, kad liga taip sparčiai plinta. Dar patikslinsiu, Rolandai, trumpai, galimybių paso Latvija kol kas neturi kaip po tokio Lietuvoje, ar ne? Ne, neturime, bet taip pat turime, kad jie turi testus, yra užpildyta vadinamas sertifikatas, kurį būtinai turi parodyti Latvijoje. Kiek žinote ir su pasais, įvairiausių tokių situacijų neįvyko kaip Lietuvoje, kad nesigirdėjo, kad būtų padirbami tie sertifikatai, kadangi nuo pat pirmos dienos, kada žmonės negalėjo be jų įeiti didžiuosius prekybos centrus, turėjo parodyti ir sertifikatą, ir pasą, todėl tik tai buvo nesusipratimai, kai vyresnio amžiaus žmonės nesuprato, ką jam duoti, kas yra įvedama, nes buvo staigiai, galbūt mažai informacijos, tai tik tiek pakėlė tokius nepasipiktinimus tarp žmonių tarpo. Tai tas sertifikatas, patikslinu, yra kažkoks atitikmuo mūsų galimybių paso, teisingai taip, suprantu. Praktiškai jisai, taip. Taip, tai kažkas tokio yra irgi. Ir dar, Rolandai, svarbi informacija, patikslinti irgi, kiek teko skaitytis, Latvijoje yra labai didelė rusakalbių bendruomenė, ar ne, gerokai didesnė negu Lietuvoje, ypač Rygoje, ten iš tikrųjų dideli procentai, apie pusę. Kiek tai, tarkim, yra kažkokia segregacija tyrimuose, tarkim, kiek tarp rusakalbių yra nepasiskiepiusių, kiek tarp latvių yra nepasiskiepiusių, kad šiek tiek suvoktume situaciją, nes demografinė padėtis Lietuvos ir Latvijos iš esmės skiriasi.
Taip, praeitą savaitę dar kalbėjau, kad nebuvo tokio išskirtinumo, kad iš tikrųjų, kad teko dalyvauti ir Lietuvos laidoje, kur dalyvavo klausytojai radijo ir pasakojo, kaip Ignalinos rajone ar kitur Lietuvoje rusakalbiai, būtent ir pats rusakalbis patvirtino, kad jie nevakcinuojasi dėl to, kadangi yra kažkokia informacija iš Rusijos ar dar ir visur kitur. Latvijoje to nesigirdėjosi, bet dabar kai pradėjo gilintis ir daugiau tyrinėtis, iš tikrųjų yra kažkokia propaganda skleidžiama tarp šitų žmonių, gaunant, jūs žinote, kad yra daugiau televizijos laidų ir visokiausių kitų kanalų, kurie truputėlį stabdo ir prilaiko žmonės su savo kažkokiam neaiškiom rekomendacijom tai nedaryti. Tai Kažkaip yra. statistikoje, Rolandai, Latvijos oficialiai atsispindi, tarkim, kiek rusakalbių yra susirgusių, užsikrėtusių, nepasiskiepijusių, ar viskas yra viename, nėra išskiriama. Na, iš tikrųjų, viskas yra viename, kadangi dauguma jau rusakalbių yra Latvijos piliečiai, jie turi pilietybės. Tokių duomenų iš tikrųjų gal dėl visuomenės nesantuokos vedimo dar kažkokių nėra skelbiama ir nėra viešinama visuomeniai. Suprantu, tai daugiau ta neoficiali informacija, kurią mes ką tik su jumis aptarėm, ar ne? Būtent. Ir labai trumpai dar, irgi šiandien teko skaityti, vis daugiau reikalavimų atsistatydinti Latvijos sveikatos ministrui. Medikų bendruomenė sukilusi, kaip jūsų manimu atsilaikys ministras ar ne, bet labai trumpai. Labai trumpai galiu pasakyti, kad yra ta priespauda, bet dar net pačio ministro tokių didelių pasisakymų į iškeltus prašymus nėra. Aš manau, kad suvokiant, kokia yra situacija, ne dabartinis laikas kažką keisti ir kažką daryti. Aš manau, kad vyriausybė supras, kad yra padaryta klaidų ir visuomenė, ir patys medikai irgi taip pat atsižvelgs į tai. Jurgita, reziumuojant, kelios minutės likę, mes kaip arti Latvijos situacijos arba kaip toli mes nuo Latvijos situacijos, kiek jūs galėtumėte įvertinti? Labai sudėtinga tai yra pasakyti, bet aš tikrai labai vertinu mūsų vyriausybės veiksmus, kad kiekviena priemonė yra priimama labai atsakingai ir tie sugriežtinimai yra, na, neįvedamas iš karto vėl griežtas karantinas, bet taikomos atskiros priemonės ir tikimasi, kad jos duos efektą. Taip pat labai tikiuosi, kad duos efektą ir tos priemonės, kurios skatina vakcinaciją, nepaisant to, kad Lietuvoje jų buvo taikyta labai daug. Įdomu būtų iš tiesų įvertinti atskirų šalių patirtis, bet nebejoju, kad Lietuva būtų tarp lyderių, kiek tų priemonių skatinančių vakcinaciją pritaikė. Na ir paskutinės priemonės, kurios buvo kritikuotos, tai yra 100 eurų išmokos už trečią skiepą arba už pirmą skiepą dar nepasiskiepijusiems vyresniems negu 75 metų senjorams. Na, aš tikiuosi, kad vėlgi tą procentą šiek tiek padidins. Bet dar ką noriu pastebėti, na, kad iš tiesų patys žmonės šiuo metu valdo situaciją ir tik nuo jų veiksmų priklauso nuo to, kaip aktyviai jie skiepysis ir nuo to, kaip aktyviai laikysis kitų tų paprastų infekcijų kontrolės priemonių. Ne dėl vyriausybės, bet dėl pačių savęs. Rolandai, visai trumpai, Lietuvoje, žinote, yra pasistumdymai tarp prezidento, premjerės, sveikatos ministro, kas ten kuris, reiškia, geriau valdo pandemiją. Ar Latvijai tokių aukščiausio lygio politikų pasistumdymų yra pandemijos akivaizdoje, ar daugmaž veikiama vieningai, bet labai trumpai. Labai trumpai iš tikrųjų veikia vieningai, kaip minėjau, truputėlį matau, kad Latvijoje tai jaučiasi ir būtent nuo irgi stebėtų žiniasklaidos laidų ir visų kitų dalykų Latvijoje to nesijaučia. Stengiamasi vienodai priimti esamą situaciją. Aišku, galbūt kažkokių pavienių atvejų ar kanalų, kurie norėtų tai išreikšti, kaip ir visur, pozicija atsiranda, tačiau tokio kažkokio kritiško mąstymo ar pasisakymų tikrai neteko girdėti pačiam. Ir jūs dabar grįšite, jūs trumpam įvažiavęs į Lietuvą, netrukus turite grįžti į Latviją, kad spėtumėte iki 20 valandos, komendanto valanda. Pasienis, kaip irgi 10 sekundžių, pasienis taip pat kaip anksčiau, ar kažkas jaučiasi griežtesnio? Teko praeitą savaitę grįžti iš Lietuvos ir būtent tuo laikotarpiu, kada prasidėjo komendantų valanda, tikrai gatvės tuščios, tik tai policijos mašinos ir teko sustoti, pasiaiškinti, kodėl vėluojama grįžti iš Lietuvos ir ar yra kažkoks dalykas, kuris, bet pasieniai
taip pat dirbo kaip dirbo žmonės, kurie turi sertifikatus, gali keliauti, nereikia karantinuotis. Taip pat žmonėms lietuvių labai yra svarbu, kad jie gali laisvai keliauti tranzitu, grįžti iš oro uosto į Lietuvą ir atvirkščiai. Tai yra labai svarbu, kad šita informacija būtų tikrai teikiama tiek Lietuvos, tiek Latvijos gyventojams. Dėkui visi, kas domisi, manau, tikrai tą informaciją randa, mes taip pat apie tai pranešėm ką tik. Dėkui Rolandui Žalnieriui, Latvijos Lietuvių bendruomenės pirmininkui ir Gitai Sijoninei, Lietuvos Seimo nariai. Dėkui žiūrėjusiems, likite su Lietuvos ryto televizija, šią laidą bet kada galite matyti Alfa LT portale. Iki kitų susitikimų.